Brangieji, nuoširdžiai kviečiu Jūs atvykti į didžiuosius švenčiausios mergelės Marijos atlaidus čia Šiluvoje, kurie vyks rugsėjo 7-15 dienomis. Šie metai yra ypatingi. Popiežius Pranciškus paskelbė juos šeimos Amoris Leticija meilės džiaugsmo metais bei Švento Juozapo metais. Taigi prašysime mergelės Marijos ir Švento Juozapo užtarimo. Melsimės, kad mūsų tėvynės šeimos būtų sustiprintos, kad mūsų kraštas pilnas būtų Dievo malonės, juk šeima yra visuomenės ir valstybės pagrindas. Taigi kviečiam visus atvykti ir įsilieti šią džiaugsmingą minę ir patirti gausias Dievo malonės. Visi esate laukiami.